užteks tą, ką atsiliepimą. Užteks. Neverk. Taip, taip jaučiuosi. Negaliu paaiškinti. Tiesiog. Verkiu dėl to, kad esu stulpas, kuris myli visus. Ne, tikrai negalėjau tikėtis ir apskritai, kai važiavau, tai galvojau, kad nieko čia man nebus ir iš čia viskas bus blogai ir aš tikrųjų pergyvenau ir labai abejojau ir bandžiau visokiais racionaliais sprendimais tai pateisinti. Tai labai džiaugiuosi, kad atsilaikiau. Giliausias išgyvenimas buvo, kai mane nuo vaikystės persekiojo vienas dalykas, kurį aš žinojau, kad jis mane skaudina, bet aš vaidindavau, kad viskas gerai. Nes taigi aš tokia stipri, negaliu aš čia verkti dėl to, kad kažkas mane skaudina. Ir aš iš pradžių išgriebiau labai nedaug ir man visa tai padėjo suprasti visą esmę ir va tas ir išgyvenimas, kad aš kažkodėl bandau bėgti nuo to, kas iš tikrųjų labai labai skauda ir nu va, gal netgi buvo skaudžiausia, gal net tas pripažinimas, kad čia tai, va tas blogis. Ne, nebuvo, iš tikrųjų nei karto nepagalvojau, tik tai vakar vakare grįžus, kai su savo draugu susiskambinau, tai man net buvo keista, na, aš jam šiek tiek ten labai labai trumpai papasakojau maždaug, kad gali mes atsiverti ir jis sako, kaip jis, taip, kodėl tu čia kalbi su nepažįstamais? Ir aš tada galvoju, kas tau negerai, žinai, nu, ta prasme, kad, nu, net kitaip negali būt. Jeigu apibendrinant, tai tiesiog būsiu laimingesnė ir žinosiu, kodėl tokias. Tai, jau išsprendė. Nebijot, išdrįst. Nežinau, kokiu būdu, nu, atrodo, net neina to išspinduliuoti, išrėkti, kad, nu, ateikit, nu, pabandykit,